Sveiki visi, noriu jūs supažindinti su dar viena tavo meilės praktikų instruktorė, kuri pasidalins savo patirtimi, kad ne tik aš dalinuosiu nuolat apie Dao tantrinės praktikas, bet jūs ir iš kito žmogaus išgirstumėt, kaip tai veikia moters kūną. Labas, Jillian. Labas. Džiaugiuosi, jo galime pasikalbėti apie Universal Healing Tao praktikas, taip pat apie gydomosios meilės tantrinės praktikas. Galbūt galėtum visų pirma papasakoti, koks tavo asmeninis kelias buvo į Dao praktikas. Į Dao praktikas aš atėjau per Tai Chi. Visų pirma, pradėjau Tai Chi mokytis 92 metais. Taigi, mano pradžia buvo Tai Chi, kovos menai ir Qigong praktikos, cigūno praktikos. Jos paskatino mane domėtis vidiniu darbu ir laikui bėgant atvedė pas meistrą Manteka Chia prie Universal Healing Tao praktikų. O ir savo žinias taip ir tobulinu pas meistrą Chia. Ką tavo gyvenime pakeitė pažintis su meistru Manteku Chia ir jo sistema Universal Healing Tao praktikomis? Bendrai mano emocinė būsena tapo darnesnė, taip pat mano fizinis kūnas visiškai pasikeitė. Prieš tai turėjau fizinių problemų. Pavyzdžiui, buvo netaisyklinga laikysena dėl lordozės, buvo įlinkusi nugara. Dėl to dažnai skaudėdavo juosmenį. Ir nepaisant to, kad daugelį metų praktikavau Tai Chi, dar neturėjau įrankių padedančių įsižeminti, susijungti, nes tiesiog negalėjau atverti savo nugaros, nors atliekami geležinių marškinių Qigongo Tao Yin tempimo pratimai man tapo pagrindų laikysenai ir be abejo moteriškos praktikos. Gydomosios Tao meilės praktikos, kurios yra nuostabios, siekiant suderinti su energijos judėjimu. Apie gydomosios tavo meilės praktikas, kai tu palygini, ką jautei prieš Universal Healing Tao sistemą visą gydomosios meilės Healing Love praktikos ir po to, kai tu jau pradėjai dirbti su savimi, kelti energijos lygį, kas pasikeitė? Pavyzdžiui, mano kelias prasidėjo nuo to, jog negalėjau patirti jokio orgazmo ir tuo metu visi tie dalykai, apie kuriuos man tekas čia rašė, man atrodė superiniai, bet jie atėjo į mano gyvenimą, tie energetiniai orgazmai. O kaip buvo su tavimi? Be abejonės, mano ryšys su savimi pagilėjo atliekant praktikas. Ypatingai Universal Healing Tao praktikų metu mes einame gilyn į save. Užsiimame alchemiją, galima sakyti. Ir tai darome su seksualinė energija ir lytiniais organais. Todėl per šias praktikas atsirado pagrindas vidiniai ramybei ir patogumo savyje jausmui, kas ir padėjo atsiverti geresniems orgazmams, susibalansuoti hormonus. Aš patyriau histerektomiją, gimdos šalinimą prieš metus, bet visą tą laiką atlikinėjau praktikas, Dao praktikas ir neturėjau jokio hormonų disbalanso ir menopauzės simptomų. Jaučiausi puikiai. Taigi tu subalansavai natūraliai savo hormonus per praktikas. Taip, taip būtent. Ir dar vienas dalykas, tai yra kūrybinė energija, o Dieve, ji tokia gausi. Verta būti atidiems, nes gali būti toks kūrybingas, kad imsi pastebėti, jog užsiimi tiek daug veiklų, nes turi begalę energijos. Ir ta kūrybinė energija, ji begalinė, niekad nesibaigiantis gyvenimo malonumas, atliekant darbus, kažką veikiant, noriu dar daugiau ir atlieku dar daugiau. Taigi tu daugiausia pradėjai užsiimti Qigong praktikomis, bet ar buvo tau paprasta pereiti prie gydomosios meilės tantrinių praktikų, ar priešingai buvo minčių, jog tai ne tau, kad tai susijęs su seksualinė energija ir kaip tai susijęs su meditacija, ar tai buvo lengvas pasirinkimas tau? No,
Galima sakyti, kad be abejo, tai šiek tiek užtruko, kol valdžiau praktiką, susipažinau su savimi seksualinę prasme ir ėmiau vystyti seksualinę energiją, orgazminę energiją. Bet pradedant nuo pagrindų ir judant toliau, procesas man atrodė įprastas, normalus, tačiau žinoma, aš dirbau ties tuo ir tada sulaukiau puikių rezultatų. Kaip suprantu, svarbu ir taip, kaip įeini į šias praktikas. Kartai žmonės nori iš karto pereiti prie seksualinių praktikų, praleisdami visas meditacijas, qigong praktikas. Jie klausia, kam viso to reikia, juk užtenka patreniruoti dubens raumenis. Na, galbūt ten kokią vieną kitą traumą paleisti, bet jie klausia, kam reikia tų meditacijų. O mano kelyje, tai meditacijos yra būtinos, daro sistemos dalis. Ką tu tokiam žmonėm pasakytum? Be abejo, meditacijos yra pagrindas ir šeši gydomieji garsai ir vidinės šypsenos meditacijos yra visų dao praktikų pagrindas. Nuo pat pradžios iki aukščiausių meditacijų jos yra reikalingos. Ir ypatingai tuo met, kai dirbi su seksualinė energija, tu dirbi su daugybė emocinės energijos. Taigi, jei nesuvaldysi savo jausmų ir nuolat su jais nedirbsi, nes kasdieną mums kyla daugybė emocijų ir mes turime jas valdyti, o jei tai nepavyksta, kasdieną jie sukelia mums blokus. Ir mūsų atliekamos praktikos, qigong, universal healing tao, jos padeda atpalaiduoti seksualinę energiją, nes atveria mūsų kryžkaulį, atveria mūsų energetinius kanalus, kurie leidžia mūsų seksualinį energijai pamaitinti mūsų kūną ir taip pat atsiverti orgazmiškumui. Pritariu, manau, kad kaip sinergijos efektas atsiranda, ar ne? Skirtingos praktikos, kada jos apsijungia į vieną visumą, jos duoda geriausią rezultatą. Taip, visiškai pritariu. Ir kai tu pradėjai mokyti gydomosios meilės praktikus, kokių atsiliepimų sulaukdavo iš moterų? O moteris mane, kad tai yra nuostabu. Papasakok istorijų, nes žmonėms labai yra įdomu istorijas. Aš turiu daug, bet noriu naujų. Aš sakau, netgi tuomet, kai tu turi mokinių ar rengi seminarus, visada ateina žmonių, kurie jau yra kelyje, jie atlieka praktikas, žino pagrindus ir ateina naujų žmonių, kaip tu ir sakei, kad dirbti su seksualinė energija. Ir netgi tie žmonės būna pritrenkti poveikio, kuris gaunamas iš karto. Ir jie labai dėkingi už tai, labai dėkingi. Na, aš turiu omenyje taip pat ir pokyčius, ateinančius ilgiau praktikuojant, pavyzdžiui, po 2 ar 3 mėnesių. Tarkim, aš visada turiu moterų atsiliepimų, kuriuos pasakoja, jog turėjo sunkumų su šlapimo nelaikymo ar gimdos nusileidimu ir dabar joms nebereikia operacijos, nes jos pasveiko, natūraliai susibalansavo hormonus, taip pat nebeliko skausmingų menstruacijų ir jos pradėjo patirti orgazmus. Tai įdomu tos istorijos. Taip, tos istorijos yra tikrų tikriausia tiesa. Ir tai, ką pasakėjai, yra tokie patys atsiliepimai, kuriuos gaunu aš, kad atsilaisvinus pilno apačią, stiprinant dubenį, dingsta anksčiau turėtų šlapimo nelaikymo problemos. Dėl to atsiranda daugiau saugumo jausmo ir pasitikėjimas savimi. Susibalansuoja hormonai, todėl santykiai šeimoje su partneriu taip pat gerėja. Nes kai tu esi darnoje ir pusiausvyros su savimi, tai ir santykiai taip pat ir šeimoje gerėja. Ir tokių atsiliepimų aš taip pat sulaukiu gana daug. Taip pat apie praktinę fizinės sveikatos pusę, kuri taip pat pagerėja. Perfect.
Nuostabu. O ką tu galėtum patarti žmonėms, kurie tik dabar susidomėjo šiomis praktikomis? Be abejo, ar tai tikrai apie juos, jie bejoja, galbūt dar per anksti, arba aš esu per sena, arba aš esu per jauna, o galbūt šios praktikos tik gimdžiusioms ir dar milijonas priežasčių, kodėl to nedaryti, žinai, moteris visko prisigalvoja. Taip, tai daugelio moterų situacija. Mes nuvertiname save, na, tarsi pakertame save. O viskas, ko reikia, tiesiog pabandyti. Ir aš esu įsitikinusi, kad per pirmą pamoką su Edita jūs pamatysite, kad tai kaip tik jums. Man labai gera stebėti moterų, kurios išbando šias praktikas reakciją jų akise, net kai joms per 60, lygiai taip pat kaip ir 20 mečių, kurio visos jos pastebi, kad kitaip jaučiasi. Jos atgimsta ir dar viena grupė atsiliepimų, kurių aš labai gaunu daug, moteris, kurios artėja prie menopauzės, arba jau pagimdžiusios moteris, kurių krūtinė nebe tokia standi, jaučiasi nejaukiai savo kūne. Bet tai pradeda, kai pradeda praktikuoti krūtų savimasažą, pajunta, kad krūtis tampa standesnis, grįžta gera savijauta, jaučia, kad kūnas stiprus ir stangrus, jaučiasi seksuali, nes kūnas per masažą gavo jam reikalingą dėmesį. Todėl krūtų savimasažas yra labai galinga praktika moterims, ypač vyresnėms. Aš manau, kad visoms moterims geriau ne dėvėti lemenėlę, o dažniau atlikti krūtų savimasažą. Taip, krūtų savimasažas yra nuostabus, kai atlieki krūtų masažą ir tikrai pamilsti savo krūtis, pažįsti jas, jos tarsi pasistebė, rodydamas, mes čia. Taip, dėl to, kad moteris dažnai bijo ir nemėgsta savo kūno, pradedant krūtims ir baigiant kalbomis apie jo intymę sritį, galvodamos, kad kažkas su jomis ne taip, nors visi kūnai yra skirtingi ir tai yra nuostabu. Kai kažkas atrodo kitaip, bet tai yra unikalumas. Taip, ir būtent dėl to, kad atliekančias praktikas iš tiesų yra auginama meilė sau, pažįstame save, kas mes esame, ne vien emociškai, kaip kad 6 gydomųjų garsų meditacijoje, bet pažįstame savo esmę liečiant ir rūpinantį savo kūnų per seksualumą. Ir tai yra nepaprastai svarbu, nes pasileidžia labai daug dalykų. Kai kurie žmonės masto, aš darysiu tik kiaušinio praktikas, jo nefrito kiaušinių dirbsiu, manydami, jog tai tik kegelio atitikmuo, bet tai yra daugiau. Taip, tai kegelio pratimai yra dalis, bet tai neapima visą. Taip, tai energetinis pratimas nefrito kiaušinio praktika dubens dugno stiprinimui, bet jis skirtas energetiniam valymui, dėl to naudojami skirtingi kristalai, skirtingoms priežastims, apsivalymui. Tai labai gili ir maloni praktika, jei priimi čigong praktikas kaip alchemija, o ne kaip mankšta geresniems orgazmams pajausti ir sveikatai pagerinti, bet eini giliau ir atlieki kitas palaikančias praktikas, gauni daug daugiau naudos. Aš manau, kad taip yra ir dėl to, kad seksualinė energija naudojama organams ir visam kūnui gydyti. Ir čia svarbu ne vien lytiniai organai gauna daugiau energijos, bet ir tai, jog ši energija yra transformuojama visam kūnui gydyti, todėl ir vadinama gydomąja tavo meilė. Todėl, kad mes transformuojam ją. Tai būtent gydo kūną, protą ir sielą. Gydymas pasiekia mūsų visose lygmenyse. Yra žmonių, manančių, jog tantrinės gydomosios meilės praktikos yra skirtos tik poroms, bet aš matau daug moterų neturinčių partnerio, kurios taiko šias praktikas ir yra daug laimingesnės nei jų nedarydamos arba iki jų.
more happier with themselves. Yes. That is also another thing. Tai yra dar vienas momentas, kad liekame dvasinės praktikas, nesvarbu, jūs vyras ar moteris, jūs vystote savo seksualumą. Tuo pačiu vystydami savivertę ir meilę sau. Šios praktikos keičia jūsų vibracijas. Ir tuomet, kai ateina laikas pakviesti partnerį į savo gyvenimą, pas jūs ateina visai kitoks žmogus, nei tuomet, kai ieškote ko nors, su kuo galėtumėte jaustis užpildytas, nes jūs jau vientisas. Todėl ir pritraukiate žmonės, kurie yra panašiai vibracijoje ir tinkami jums. Vietoje tų, kurių tiesiog trokštate galvodami, kad jums reikia, kad jūs gerbtų, jūs mylėtų ir jumis deramai elgtųsi. Jūs jau pačios tai darote su savimi, tai jūs atverite erdvę tiems, kurie pajėgų su jumis elgtis taip, kaip jūs elgiate su savimi, nes tokia jūsų vibracija, taip pat santykiai keičiasi. Pas mane ateina daug palūžusių moterų. Jos nepatenkintos savo kūno, išgyvenusios operacijas arba jaučiasi nenormalios. Žmonės galvoja, kad jie palūžė, bet iš tiesų mes esame vientisi, mes esame užpildyti. Ir tai yra svarbiausia, kuomet atliekame gydomosios meilės praktikas, suvokiate, kad mes esame savo pilnatvėje, suvokiate ir priimate savo vientisumą, savo vertę, išmokstate mylėti save. Būtent tai išgydo visose lygmenyse. Pabaigai, ką norėtum palinkėti Lietuvos moterims? Lietuvos moterims labai noriu pasakyti, pirmiausia, praktikos yra skirtos vystyti jūsų seksualumą, seksualinę energiją ir meilę sau, dirbant su energija, pažįstant save ir save priimant. Ir tuomet viskas atsiveria. Visas pasaulis atsiveria jums. Jūsų sveikata, partnerystė, ryšys su partneriu, šeimos ryšiai, santykiai su savimi. Ir tai yra nuostabi kelionė. Leiskite jai versti žingsnis po žingsnio. Ir būkite vedami, leiskite sau būti vedami, nes Lietuvoje turite nuostabią mokytoją, Editą. Kur kas norėtumėt Jonio Kiaušinio praktiką įsisavinti detaliau, negu vien tik tai savarankiškai darant pratimus su nefrito kiaušiniu, tai aš kiekvieną savaitę vedu online užsiėmimus, kas yra kompleksiniai užsiėmimai su Qigong praktikom, meditacija ir visų tokių kompleksų, apie kurį mes ir kalbėjom su Jillian ir labai džiaugiuosi turėsi šitą šiandien pokalbį. Thank you very much for this conversation. Ačiū labai už šį pokalbį. Thank you.